Sveiki. Tiesiog kelių žmonių prašymų pagreitinu savo seniau galvotą, apgalvotą idėją papasakoti apie vaikus. Šį kartą nebūtinai apie autistus, apie kitą kategoriją, apie žvaigždžių vaikus. Angliškai dar tai vadinasi Star Seeds arba žvaigždžių sėklos, žvaigždžių vaikai. Taip pat indigo ir taip pat kristalinės, sakysim, kristaliukai. Pastarėjai dvi rūšis vaikų, indigo ir kristalinės kristaliukai, jie pateko į mūsų žemę, sakysim, didelėmis partijomis, dėl ko dabar sistema suskubo visą tai gesinti, kad pristabdyti savo griūtį, savo, sakysim, mirtį, kurie artėja prie jas, tą sistemą, kurį žmonija spaudė, naudojasi jos resursais, visais įmanomais būdais, per visus galus, kaip tai galima buvo. Ir dabar tie vaikai ateina, juos bandoma vėl iš naujo pažaboti. Smulkiau šiek tiek detaliau pasakosiu apie tai, kas yra indigo ir kas yra kristalinės esybės. Indigo vaikai, jie yra atskira, sakysim, kaip atskiras pluoštas, atskiras rautas iš kosmoso atėjęs sielos, kurioms patinka labai violetinė spalva, kokią specialiai dabar aš padariau už savęs. Tai yra indigo spalva, šiek tiek galbūt tamsesnė. Ir jiems reikalinga šita spalva. Jie tiesiog minta tą spalvą, kaip katės valgo negatyvą, sakysim, būdamas ant senučių kelių skausmos valgo. Taip čia yra su indigo vaikais, kurie mėgsta tiesiog būti prie šitos spalvos, maudytis joje. Nebūtinai jie gali būti kažkokie tai kaip angeliukai, kurie darys visokius gerus darbus, kalbės geriausius dalykus. Visiškai ne. Jie tik tai bus mėgėjai pabūti prie mėlynos spalvos. Tai pagrindas. O charakterio savybės, jos pas vaikus šitos bus pačios įvairiausios. Gali būti ir užsispyriliai, ir išdykėliai, ir maži zirziukai, ir visokie ožiukai, ir kokie tik tai būti negali. Šiaip visumoje žmonės, kaip patys iš savęs, gali būti net penkiose asmenyse. Įsivaizduojate, ne? Pagrindė yra du asmenys, ir kai kurie žmonės dar gali įgyti kitas asmenybės, būti dar kitais žmonėmis. Tavarsime, atsitikus tam tikram atveju, gali tapti dar kitų. Iš dalies tai nusako personalinėme horoskope tokios paslėptos planetos Chirono padėtis to žmogaus kosmogramoje. O dabar kas liečia, kas kalba dėl indigo vaikų, tai čia tas pats atvejis. Pas jos yra įsiūta viena ar dvi programos, dvi esybės dar kitokios. Gali būti kovotojo, revoliucionieriaus ir gali būti, sakysim, tokia, kuris nepaklūsta sistemai. Tai tos programos, sakysim, kaip ir įsiūtos, bet jos neaktyvuotos, jos miega. Ir kada indigo vaikas tiesiog ateina į pasaulį, jis tiesiog auklėjimas tėvų, jam tėvai paaiškina tas, čia taip ir taip nupiešia pasaulį, kad eglė badosi, spygliai badosi, ežiukas badosi, vanduo šiltas tai šilto, o šaltas vanduo tai šaltas, o nukrisi tai reikia verkti. Ir vaikas po truputį savo įsineša visą tai galvą. Bet kadangi jis atėjęs yra kaip indigo šį pasaulį, tai jisai vis tiek turi tą kamieną, tą atskirą operacinę sistemą savyje, viduje. Ir laiko atėjęs faktiškai jau nuo 6,5-7 metų, jisai pradeda jau šiek tiek aktyvuotis, kelti, sakysim, tas kitas programas, kurios jame mėgojo, tapti kitų asmenių. Ir tada prasideda priešinimasi, gali būti nesutarimai su tėvais, kadangi tėvai nieko apie tai faktiškai nežinojo iki šiol, ir daugelis nežino, nesupranta, bando ieškoti atsakymų pas savo pažįstamus artimuosius, kai kurie šiek tiek išmanesni pasieško išminties internete, ir vis tiek daugelis neradė atsakymų į tos klausimus, nuleidžia rankas. Arba bando jėga kažkaip tai parklubdyti šitos indigų vaikus. Nelabai taip lengva iš tikrųjų tai padaryti,
nes jau juose yra kita, sakysim, programa, kita paskirtis įsijūta. Jie ateina šitą pasaulį su savo kažkokia tai programa, jie prieš ateidami jau, sakysim, atsivertė meniu, pasiėmė kažkokį tai uždavinių eilučių ir užsidėjo varnelės, kad padarys į gyvenime tą, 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 ir dar tą, ir tą, ir tą, ir ateis pas tos tėvus. Ir realiai, kada perlenkė lazdą, sakysim, tenai irgi būdami gali suklysti, ateina čia gyvenime ir tada nieko nespėja padaryti, o rūpesčiai grūna jų galvas dėl to, kad jie per daug užsisakė valgių, kurių nespėja suvalgyti, suvirškinti. Tai tiek apie tuos indigo vaikus. Čia trumpai. Dabar apie kristaliukus. Čia vieni ir kiti, beje, turi bendrą vieną bruožą, jie yra be galo sąžiningai, sąžiningi, skaidrus, gali būti ten šiek tiek galbūt korekcijas šokias įnešti, sakysim, tas vadinamas barkodas, galbūt kosmogramą arba planetų tarpusavio aspektai, kurie priduoda tam vaikų kažko tai savo nudiškumo, gali būti kažko užsispyrimo, gali duoti perdėto švelnumo arba kaprisingumo. Tai priklausys dar ir nuo to vaiko gimimo dienos. Priminsiu, kad indigo vaikai maždaug atsirado nuo 80 metų, 86 buvo tokia didesnė partija, sakysim, atsiusta nuo 86 ir iki 2000. 2000 metais atsirado kristaliukai. Kristalinės esybės, tos kategorijos vaikai yra dar kitokie. Labai panašus į indigo, jie irgi tokie, sakysim, kaip iš kosmoso iškritę, kažkurį laiką pasiduoda auklėjimui, bet galima tokių dalykų rasti, kad jie pradeda staigiai nepaklusti sistemai. Tiesiog nustoja eiti į mokyklą dirželį, pradeda vaikščioti arba mokyklą per pamokas, gali pradėti neklausyti kažko tai daryti, tiesiog visiškai nepaklusta esamai tvarkai. Esmė tame, kad jie vieni ir kiti indigo ir kristaliukai ateina greuti šitos sistemos. Tai jie nedarydami to, kaip aš viename iš savo filmų apie nedarimą gyvenimas, žaidimas, gyvenimas, kaip keisti savo ateitį, yra toks darbelis, toks savaitėlį, kad atviršinius dalykus daryti. Tai yra nedarimas, kada jūs visiškai kitus dalykus dar pradeda sistema griūti ir jūsų likimas keičiasi. Tai čia taip pat panašiai. Jie, indigo ir kristaliuką, jie tiesiog gali nustoti, pavyzdžiui, eiti į mokyklą, gali nustoti mokintis to, kas dėstoma mokykloje, nes iš tikrųjų tai faktiškai atmesti galima 80% iš to, kas yra dabar, šiuo metu dėstoma, ypač dabar, dar, sakysim, prie rusų valdžios ten šiek tiek buvo kitoks mokslas, ten nebuvo klipinis mokslas, nebuvo suskirsti gabalus, daugiau dėstoma kaip visa sistema, kaip visas paveikslas, patikėma žmogui, kad jisai turėtų bendrą supratimą. Vėliau mums iš vakarų atplaukė madingi, sakysim, mokslai, jie klipiniai sukarpyti, sudėti ir gabaliukais įvaromi žmogui į galvą, kur jisai faktiškai jokio neturi bendro supratimo apie nieką. Tai indigo ir kristaliukai ateina šitą dalyką greuti, kadangi iš tikrųjų pats mokymas, žmogaus tobulėjimas, auklėjimas, dvasingumo kelimas, jisai yra visiškai kitoks ir visiškai prieštarauja tam, kas yra dabar. Ypač dabar, kas ypač pas mus į Lietuvą ateina, kai buvo bandę pramušti ten, sakysim, tokie šiek tiek pakrypę ir protiškai nesveiki žmonės sėdėję Seime, bandė pakišti, sakyčiau, lyčių suderinamumą, tai yra lygybę, tėvas vienas, tėvas du, tokie visokie projektėliai buvo šmėstelė ir paskiau gerų žmonių dėka, visa tai buvo atšaukta. Tai dar vienas dalykas, kad mergaičių ir berniukų negalima lyginti tarpusavį. Jie iš visiškai atskiri individai. Taip pat ir vaikai. Jie vieni ir kiti, sakysim, kad ir priklauso tai kristaliuko ar tai indigo rasiai kartai, bet jie visiškai vienas nuo kito ir skiriasi. Jos tik tai sieja tik tai, kad jie kaip vabaliukai prie mėlynos lempos mėgsta priskristi taip ir jie mėgsta violetinę spalvą. Bet visa kita nesulyginama. Ir ypač mokyklose, darželiuose daroma didelė klaida, kada yra lenktyniaujama tarp mergaičių ir berniukų. Tai yra visiškai skirtingi dalykai, skirtingos energijos, aišku, šiek tiek suklaidinta, nes jeigu atsimenat, tokie yra pasakymai, kad moteris iš Veneros, vyrai iš Marso, tai pagal spalvas turėtų vyrai mėgti raudonus drabužius, o moteris mėlynus, kadangi
Venera turi melsvą atspalvį, o Marsas tokia, sakysim, vadinama raudona planeta. Tai čia buvo gražiai suklastota kaip ir istorija, taip pat ir šitie dalykai, kadangi sumaišius energetikas, sumaišius paskirtį, šeimose sumaišius lytis, lyčių pareigas, atsakomybė, padaromas chaosas, įskiriama šeima, vaikai atskirai, berniukas atskirai, mergaitė atskirai, vyro ir moters pareigos sukeičiamos, energijos sukeičiamos ir daromas chaosas. Chaosas yra labai patogus kažkam, tai kurie nori žmonės valdyti. Taigi vėl grįžtam prie kristaliukų ir indigo. Šitie vaikai turi didelių gabumų. Kaip sakiau, juose snaudžia tikrai dvi, trys visiškai kitos asmenybės ir laiko atėjus tos programos įsijungs. Labai gerai būtų, kad tėvai netrukdytų jiems vystytis, kad leistų pasirinkti tai, ką jie nori, parodytų maždaug, kas yra ir paduotų, kaip pateiktų kaimeniu, kad keletą dalykų parodytų, va, tas yra, ką tu vaikia nori rinktis. Netgi taip galima kalbėti šiek tiek nenuvertinant jo, kai mažiaus, kad ten 7 ar 6 metai, kalbėti kaip su saugusiu ir jisai visą tai priims. Jisai taip pat pagarbiai atsineš jūsų santykius su juo ir jisai visiškai pagarbiai elgsis paskiau su jumis. Jį skaitykite lygiu su savim, nors iš tikrųjų jisai net yra aukštesnis už jūs. Kažkuriuose, sakysim, plotmėse. Tai nereiškia, kad vaikui galima leisti viską, kad liptų per galvas, bet prilaikyti ant tam tikrų vadelių, sakysim, stygą reikia gražiai tempti, kad jinai gražiai skambėtų, nes pertempta per daug įtempti santykiai stygą nutrunka, o neištempta stygą jinai negražiai skamba. Tai jūs turėtumėte surasti aukso vidurius santykiuose tarp tėvų ir vaikų, tarp mes su vaikais būtumi, turėtume suprasti jų, sakysim, drausmės ribas ir kur galima šiek tiek kažką tai leisti ir kažką šiek tiek drausti. Bet nesistengti lysti į to vaiko vidų ir nesakyti, o daryk man dabar taip, o man daryk taip. Galbūt geriau būtų pasiklausti vaiko, nesvarbu, kad jis yra mažas. Pasiklausti, o kaip tu galvo, o kaip tu padarytum? Leisti vaikui pačiam po truputį kilti, aukti. Tada vaikas pradės įsijunginėti jo, sakysim, tie procesai, kurie buvo įsiūti jam ateinant į šitą pasaulį. Ir vaikas po truputį pradės įgauti kitus atspalvius. Įgaus tam tikrų savybių, jisai bus taps labiau pasitikinčių. Sakysim, paaugęs kažkiek tai taps kažkokį tai vedlių vadovą, kurie paskiau kurs grupės, darbų grupės, mokymus, tobulėjimus grupės ir padės kitiems irgi taip pat kilti tobulėti. Taigi tiek apie kristaliukus ir indigo vaikus. Daugiau informacijos galite surasti YouTube'e. Įsirašė raktinius žodžius ir manau daug maž tą patį jūs išgirsite ir įvairiomis kitomis kalbomis. Dabar su jumis atsisveikinu, linkiu jums visokiausios geriausios kloties, sėkmės ir nepamirškite vaikus juos saugoti reikia atsakingai, pagarbiai ir jie negėlės, jie patys neauga, prie jų reikia, sakysim, šiek tiek pasistengti išvesti lauką, pabūti kartu su jais, paišdykauti, būti tokiais pačiais kaip jie ir nenuvertinti jų. Jie jums atsidėkos, jie parodys dar ką gali. Viso geriausio.